Hi. Oh, so slow, woman, so slow. Per piko metus negenčių moterų, kurios vairuoja lėtai. Aš žinau, kad reikia važiuoti saugiai, bet kai yra daug mašinų ir mes visi norim grįžti namo, ir tarkim važiuos 40, kur galima 40 ir 40, ir dabar aš važiuoju 30. Aš galėčiau važiuoti 50, man atrodo, aš nežinau. Bet aš manau, aš čia galiu važiuoti 50. Slow, mako. Šliau, šliau, šliau. O, pakazuoju. Vasario 16 neužkalnau. Ir atsiranda labai labai daug perdėto patriotizmo, kuris yra labai labai perdėtas. Ir ką aš taip sakau, nes ir visus kanalus yra trispalvės. Per visus kanalus yra kalbama apie tai, kaip Lietuva yra nuostabi šalis, kaip lietuviai myli vienas kitą, kaip lietuviai ten gintų vienas kito interesus ir mylėtų labai stipriai. Man atrodo, kad visa tai atsiranda vien tik todėl, kad yra nor baimė, baimė iš rusų pusės baimė, kad paims ir mūsų okupuos. Jo, aš palaikau šitą patriotizmą, geriau lietuvišką valdžią, kiek mes jos ir nemylim. Bet ne rusiška valdžia, nes, nu, what the fuck, mes jau buvom okupuoti ir buvo tiesiog nuostabu. Nelabai. Bet kada labai labai jau yra sakoma apie tai, kad mes mylim Lietuvą, kad čia Lietuva labai nuostabi šalis ir panašiai ir panašiai. Man atsiranda tokia baimė, kad, nu, mes tokie kaip truputį kaip ir rasistai pasidarom. Vos ne, kad mes pati geriausia šalis, vos ne kaip Amerika darom, kad atseit, vat, visi kiti žmonės, tai yra niekas, bet vat, Lietuva yra pati geriausia šalis, ir tai yra absurdas, nes mes nesam geriausia šalis, mes nesam geriausia tauta. Šitas rasizmas iš tos pusės yra nesveikint. Taip, patriotizmas turi būti. Mes turim nepamiršti, kad ir Latvija, ir Estai, Lenkai buvo okupuoti, visos tos kitos šalis. Ir joms irgi buvo sunku, ir ne mes vieni tą išgyvenom. Ir kad visos šalis turi palaikyti viena kita šalis. Ir tai yra didžiausias klausimas, ant kiek mes esam patriotai. Ar mes esam patriotai ir, pavyzdžiui, mes eitume su ginklu ginti Lietuvos, ar mes tik kalbėtume ir kaip Marijonas Mikutavičius dainuotume dainą ir sakytume, aš tikrai myliu Lietuvą. Aš tikrai myliu Lietuvą. Jis tikrai myli Lietuvą, nes jisai kūrė kūdina muziką ir ją perka ir ją klausosi. Ir tai yra labai jokinga. Aš sakau, reikia patriotizmo, bet kitam tikro lygio. Mes nesam geriausias šalis pasaulyje, mes jie turbūt niekad nebusim, nes tai yra tikrai korumpuota šalis ir apskritai tai nėra smagi šalis. Šiaip pasam. Oh my god, slow. Slow, važiuok. Prieki nieko nėra. Realiai 16:14 ir Vilniuje jau kamščiai. Ir mes nespėjom pravažiuoti. Taip.